The Lithuanian language. Lietuvių kalba. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Labas. Viso gero. Labas rytas. Laba diena. Labas vakaras. Taip. Ne. Prašau. Ačiū. Ačiū labai. Atsiprašau. Kairė. Dešinė. Vocabulary. Raudona. Žalia. Geltona. Oranžinė. Tamsiai mėlyna. Šviesiai mėlyna. Ruda. Purpurinė. Balta. Rausva. Juoda. Pilka. Telefonas. Raktai. Lova. Namas. Vonios kambarys. Dušas. Kur yra lagaminai? Pasas. Kreditinė kortelė. Muilas. Skustuvas. Dantų pasta. Dantų šepetėlis. Šukos. Plaukų šepetys. Rankšluostis. Peilis. Šakutė. Šaukštas. Lėkštė. Lazdelės. Puodas. Kola. Arbata. Vanduo. Alus. Vynas. Pienas. Kava. Kiaušiniai. Skrebutis. Cukrus. Sviestas. Sūris. Duona. Ryžiai. Žuvis. Česnakas. Traškučiai. Pica. Sumuštinis. Mango. Bananas. Obuoliai. Kriaušės. Braškės. Greipfrutas. Citrina. Apelsinas. Avietės. Vynuogės. Slyva. Pomidorai. Saldūs kukurūzai. Morka. Svogūnas. Agurkas. Bulvės. Grybai. Galva. Skruostas. Kaklas. Plaukai. Ausis. Akis. Nosis. Burna. Kelis. Alkūnė. Kulkšnis. Koja. Pėda. Nykštys. Pirštas. Riešas. Ranka. Plaštaka. The Universal Declaration of Human Rights. Visi žmonės gimsta laisvi ir lygūs savo orumu ir teisėmis. Jiems suteiktas protas ir sąžinė ir jie turi elgtis vienas kito atžvilgiu kaip broliai. Kiekvienas žmogus gali naudotis visomis teisėmis ir laisvėmis, paskelbtomis šioje deklaracijoje. Be jokių skirtumų, tokių kaip rasė, odos spalva, lytis, kalba, religija, politiniai ar kitokie įsitikinimai, nacionalinė ar socialinė kilmė, turtinė, jo gimimo ar kokia nors kitokia padėtis. Be to, neturi būti daroma jokių skirtumų, remianti šalies ar teritorijos, kuriai priklauso žmogus politiniu, teisiniu ar tarptautiniu statusu, dėl to, kad ši šalis ar teritorija yra nepriklausoma, globojama, nesavavaldi ar kaip nors kitaip apribotas jos suverenitetas. Kiekvienas žmogus turi teisę į gyvybę, laisvę ir asmens neliečiamybę. Niekas negali būti laikomas vergijoje ar nelaisvas. Visų formų vergija ir prekyba vergais draudžiama. Niekas negali būti kankinamas arba žiauriai nežmoniškai žeminant jo orumą, su juo elgiamasi ir jis baudžiamas. Kiekvienas žmogus, kad ir kuris būtų, turi teisę būti pripažintas teisinių santykių subjektu.